Sveiki, šiandien norėčiau papasakoti apie vaikų pėdas. Vaikų pėdos, kaip ir suaugusių beje, yra pagrindinė kūno dalis, kuri kontaktuoja vaikščiojant su žeme. Mes turime laikyti stipriai savo kūną, jos turi būti stiprios, lankščios, mobilios, tvirtos. Tai yra mūsų pamatas. Kas atsitinka su vaikų pėdom ir tėvai dažnai sutrinka? Vaikų pėdos iki 3 metų yra pilnos riebalinio audinio, todėl gali atrodyti plokščia pėdystė. Todėl labai svarbu vaikų pėdas apžiūrėti ne tik stovint, bet ir pasistiebus. Paprašysiu Herkau apsisukti ir pasistiepti. Jeigu vaikui stovint, pėdos skliautas atrodo nusileidęs, jo nėra, nesusiformavęs. Prašome pasistiepti ir apžiūrime pėdą iš visų pusių, iš išorinės ir vidinės. Jeigu kažkiek matome, kad vidinis skliautas yra šiek tiek pakilęs, susiformavęs, mums nereikėtų kelti klausimų, ar tai yra plokščiapėdystė ar ne, tikėtina, kad iki 10 metų pėda susiformuos. Ką mes galime padaryti namuose, kad vaikams padėti, kad suteikti jų pėdai tą tinkamą formavimąsi. Tai namuose, tiek kitoje aplinkoje žaidžiant, svarbu vaikams suteikti daug fizinės veiklos ir specialiųjų pratimų, specialiųjų judesių, kad vaikų pėda vystytųsi tolygiai ir teisingai. Tai galime duoti kamoliuką. Vaikams kamoliukas turėtų būti ne per didelis, nedygliuotas, kad specialiai netonizuotų, ne raumenų neaktyvuotų. Duodame su po pėda ir kad vaikas tvirtai su savo kūno svoriu apie kamoliuką po visą pėdą vedžiotų. Taip yra ištempiami pėdos raumenys, fascijos. Nes pėdos raumenys nuo tai, kad nėra susiformavę skliautų, būna įsitempę. Skliautai yra mums kaip linkiai ir atrama padeda laikysenai. Jeigu pėda pradeda formuotis netaisyklingai, paauglystėje galime turėti didelių problemų. Su kieta pėda padaryk. Ačiū. Galime turėti problemų su laikysena. Tai visos problemos iš pėdos keliauja aukštyn per stuburą. To tikrai neturėtų būti. Gerai, ačiū. Kamoliukas neturėtų būti per minkštas ir neturėtų būti taip, kad vaikas jį galėtų suskaldyti ar kamoliukas suplyšti. Kamoliukas pakankamai turi būti kietas. Be minėtų jau plokščiapėdystės problemų, dažnai yra pasitaikanti kita problema, liga, tai vaiko kelių deformacijos. Kai vaikas gimsta, jis dažniausiai turi O kelių deformaciją vadinamą, kai keliai yra išorėje. Ties pirmais, antrais metais vaiko kojos įgauna tiesią formą. Ties antrais su pusė, trečiais metais, kai vaikas pradeda daug judėti, keliai pasidaro X formos. Čia dažniausiai tėvai ir susimaišo, nes jie galvoja, kad jau kažką reikia daryti, skubėti, nerimauja. Ties ketvirtais, šeštais metais vaiko kojos įgauna taisyklingą formą. Tai turime tėvus labai dažnai nuraminti, kad viskas yra gerai ir tiesiog reikia laiko. Nieko specialaus nereikia daryti, tiesiog reikia leisti vaikui džiaugtis vaikystę. Pereisime prie pėdos. Kai vaikai daug juda ir jeigu jų raumenynas yra šiek tiek silpnesnis, neišsivystęs tinkamai, trūksta jėgos, raiščiai yra silpni, mes turime... Kai vaikai pradeda skūstis ypatingai vakarais po fizinio krūvio ir naktį, kad jiems skauda kojytės. Tai ką mes galime padaryti namuose, tai kojytės svarbiausia mums yra glostyti. Šiluma ir lėti judesiai kojytės atpalaiduoja, raumenis atpalaiduoja. Negalime daryti staigių, ekspresyvių judesių vienoje vietoje. Mūsų judesiai turi būti tolygus, apimantys ir glostantys. Taip vaikams suteiks ramybę šilumą, mamos ar tėčio rankos visada gydo, tai yra tikrai geresnis vaistas, tai mes glostome. 5-10 minučių glostymas kartais gali būti spirokliuojantis, bet svarbu, kad nebūtų ekspresijos ir staigių judesių.
Jeigu vaikai pradeda dažnai skūstis skausmais, tada jau tikrai reikėtų kreiptis pas specialistus, kad įvertintų ir kad neturėtumėm ateityje didesnių problemų. Dėl plokščiapėdystės, ką mes galime padaryti vaikams namuose, tai irgi lygiai taip pat pėdą praglostyti. Pėda yra sudaryta iš trijų skliautų. Du išilginiai skliautai ir vienas skersinis. Pėda gali būti ne tik, kad neturėti skliautos, jis gali būti nusileidęs, bet taip pat skliautas gali būti per aukštas. Lygiai taip pat vaikai skundžiasi skausmais, jų apribota fizinė veikla. Tai ką mes galime padaryti, tai pirštais lengvai važiuoti per pėdą, ją ištempti, aktyvuoti lengvai, giliai, kad vaikams neskaudėtų, kad jie nejaustų didelio skausmo, diskomforto ir kad padėti jų pėdoms. Galime lengvai prasukti pro šonus, bet labai svarbu yra visa pėda. Taip pat ir skersinis kliūtai, ir išilginiai. Taip pat labai svarbu, vaikams yra tinkama avalynė. Avalynė turėtų būti ne per didelė, ne per maža, tinkamo dydžio, nespausti pėdos, nes vaikų pėda yra priekyje plati, į kulną siaurėja. Taip pat jinai turi būti su lengvai tokia formuojančia pakulne ir kulnu, nes vaikų pėdai formuotis labai yra svarbu avalynė. Mes rekomenduojame kuo daugiau vaikams būti basiems, be jokios avalynės namų aplinkoje lauke, kad pėdos gautų aktyvę raumenų veiklą ir galėtų vystytis tinkamai. Kuo galime padėti vaikams namuose, tai galime naudoti kamoliuką, galime naudoti savo rankų jėgą, pamasažuoti vaikams kojytes, kad neskaudėtų, paglostyti. Taip mes išvengsime problemų ir plokščiapėdystė tikėtina nebus mūsų vaikų nei liga, nei patologija, o tiesiog bus fiziologinis dalykas, kuris suėjus vaikui 3-4 metams pradės vystytis ir turėsim vaikų pėdas labai gražias ir sveikas.